Įvairios kultūros nuo seniausių laikų savo kūnus padabindavo įvairiausiais ženklais ir raštais. Tai buvo atskiriama, kokiai bendruomeniai ar genčiai žmogus priklauso. Šiandien tatuiruotės turi daug kitokių prasmių. Vieniems tai menas, kitiems tai atminimas ar kita asmeninė simbolika. Tačiau šiais laikais kartais tai tampa beprasmybė, o jei dar tai įgyvendina koks nors prastas meistras, tatuiruotės atrodo juokingai ir labai prastai. Būtent apie tokią šiandien jums ir papasakosiu. Ši pora pasidarė tatuiruotę pūzlę, kai ji įgauna formą tik sudėjus su kito žmogaus kūno. Jei apsikabinus ir sujungus visas linijas, tai atrodo kvailai, kaip tai turėtų atrodyti esant atskirai. Vaikinukas iš Norvegijos vardu Stienas labai norėjo tatuiruotės, tik nežinojo kokios. Atėjęs į tatuiruočių saloną, jis meistrui tiesiog padavė iš kišenės ištrauktą McDonald'o čekį, kuris ilgai netrukus atsidūrė ant vaikino rankos. Po savaitės ant kitos rankos Tienas išsitatuiravo antrą čekį. Šį kartą jis buvo iš to paties tatuiruočių salono, kurį susimokėjo už savo pirmąją tatuiruotę. Genijus pamanė, kad ant kaklo labai būtų gražu kreivas Nike ženklas. Bet kai kurie žmonės sąvoka veido tatuiruotę priima tiesioginę prasme. Ši moteris ant savo veido išsitatuiravo kito žmogaus veidą. Jei žmonės tokiomis tatuiruotėmis reikalauja dėmesio, jo jie tikrai gaus. Tik abejoju, ar tokio kokio norėtų. Rusiškos kilmės amerikietis pamanė ant savo nugaros didelėmis raidėmis užsirašyti savo pavardę Botrokov. Tai jis padarė savo pavardę suvedęs į Google vertėją, kuris jam parašė nėra vertimo. Būtent tai jis ir išsitatuiravo. Ką gauname su bloga idėja ir prastu meistru? Visišką chaosą. Antiek perdėta, antiek košia makalošia. Keista, kad dažniausiai meistrai patys to nemato ir gina savo blogus darbus, kaip kad šis baisus portretas. Šį vyrą turbūt taip visi apkalbėjo už nugaros, kad nusprendė pakaušyje išsitatuiruoti akis. Einantiems iš galo turėtų atrodyti šiurpiai. Nusikaltėlis veikiausiai buvo tikras Hario Poterio fanas, tik prieš veidrodį savo darydamas tatuiruotę padaugino pigių narkotikų. Nežinau kodėl, norėčiau ir pats paklausti, bet ši moteris ant veido išsitatuiravo sumušimo žymes. O sako, vyrai niekada neišauks iš buvimo vaikais, jis būtent tai ir patvirtina. Šiam senukui, posakis, kvaili plaukai palieka protingą galvą, tikrai negalioja. Taip, čia tikra tatuiruotė. Tokia baisi, šleiva ir kreiva, kad net ką tik gimusi kūdikį gazdina. Kai kažkas pasakė, jog šis vaikinas su akiniais atrodė gerai, jis sugalvojo juos išsitatuiruoti ant veido. Jei akiniai tau trukdo, o nori atrodyti gerai, kodėlgi ne? Turiu nuvilti, bet žvaigždžių išsitatuiravimas ant veido nepadaro moterų princesėmis. Čia, turbūt per karantiną, nelegaliai iš Rusijos tatuiravo antakius. Negražu juoktis, bet tokie planai ištatuiruoti antakiai, kurie beje liks visam gyvenimui, labai jau neigiamai išryškina kitus veido bruožus. Niekada nesuprasiu portretinių tatuiruočių, bet kai jos dar taip atliktos, geriau jau užsidėti megztinį ilgom rankovėm. Žinau, kad šiais laikais žmonės apsėsti brandais ir prabanga, bet jei jau save išmargini Louis Vuitton raštais ir manai, jog tai pakelia tavo vertę, tu geriausiu atveju koks nors optima linija. Siūlau niekam netaupyti darantis tatuiruotes, nes Lara Croft gali virsti 13-mečių emo vaikus su žaisliniais šautuvais. Šios panelės Marvei ir ant pažasties ištatuiruotas svogūnas tikrai nepadėjo. Žinau, kad Marilyn Monroe kadaise buvo tikra moteriškumo ikona, tačiau šioje tatuiruotėje geriausiu atveju ją būtų galima pavadinti Marilyn Monroe. Šį sekmanį sikūnysiu į vaidinį Marilyn Monroe, pasirinkau ją... Net nežinau, ką pasakyti, tai taip absurdiška ir kvaila, kad net ir Olegas Šurajevas ironiškai jas nesidarytų. Kažkas labai blogai su šitu kūriniu, čia tikrai ne Karibų piratų kapitonas, geriausiu atveju jo atsilikęs pusbrolis. Tokių baisių vaikų dar nesu matęs. Įsivaizduokite, jeigu jie iš tikrųjų tokie realybėje būtų.
Kaip manote, ar protinga savo ant kaklo išsitatuiruoti kreivus savo draugo iš kalėjimo pirštus? Šiuo karantino laikotarpiu savadarbiai antakiai yra ant bangos. Kaip gerai, kad nors mažą tarpelį tarp jų paliko. Hello, nice to meet you. Wanna be friends? Su šita tatuiruote mergina dirbo ilgai, bet man atrodo pritrūko laiko ir baigiant savo darbą, tiesiog paskubėjo piešdama liūtą. Dabar ant žmogaus kūno visam laikui bus atsilikęs džiunglių karalius. Mergina norėjo ant savęs išitatuiruoti mamos atvaizdą, tačiau meistras neapskaičiavo mastelio ir nepatingėjo ištatuiruoti ir paryškinti kiekvieną senolės raukšlę ir apgamą, o galutinis variantas atrodė kaip nutampytas kapšelis ar sudžiūvusi razina. Jei norite pamatyti daugiau mano video, būtinai prenumeruokite mano kanalą. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.